Kaip įrašyti žodį interaktyvus? Atsidarykite savo Reforx programos langą, spauskite Create Biography, tuomet pasirinkite Citation Style Editor. Paieškos lauke susiraskite norimą pakoreguoti stilių, arba jei jau turite susikūrę savo stilių, pasirinkite jį. Skiltyje Biography redaguojama šaltinių bibliografinis aprašas. Pasirinkite dokumento rūšį, kurią reikia redaguoti. Pavyzdžiui, knyga, knygos dalis, žurnalo straipsnis, vaizdo medžiaga, interneto puslapis ir panašiai. Pasirinkus atitinkamą šaltinį, pažiūrėkite, ar yra skiltis ekstra data. Jei šios skilties nėra, spustelėkite pliusiuką ir susiradę iš siūlomo sąrašo pridėkite šią skiltį. Eilutėje Add Text galima šią skiltį redaguoti. Pasitikslinkite, ar žodelis apraše bus tinkamoje vietoje. Pakeisti vietą apraše galima nutempiant reikiamą skiltį į tinkamą vietą. Primename, kad pagal ISO 690/2021 citavimo stilius reikalavimus žodelis interaktyvus rašomas iš didžiosios raidės po šaltinio pavadinimo, be jokių skliaustų. Tačiau atveju eilutėje e-tekst reikėtų ištrinti laužtinius skliaustus. Pagal AP7 citavimo stiliaus reikalavimus rašoma laužtiniuose skliaustuose po leidyklos pavadinimo. Prie žodelį žiūrėta ir hiperaktyvę nuorodą. Baigus redagavimą spauskite Save. Tuomet grįžkite į pradinį Reforx programos langą ir eilutėje Display pasirinkite, kad vaizdas būtų rodomas jūsų citavimo stiliaus formatu. Žiūrint tokiu formatu, matyti, kokios informacijos dar trūksta įrašui. Ant pasirinkto įrašo paspauskite Extra Data ir įrašykite žodį interaktyvus. Jei įraše nėra skilties Extra Data, ją pridėkite paspaudę Add More Fields. Tuomet spauskite Save. Matysite, kad prie įrašo atsirado žodelis interaktyvus.